Gaudijo et Litur, venerabile fratis, Popiežius kanonizuos naujus šventuosius Fatimoje ir Romoje. Marija Regėja, brolis ir sesuo Pranciškus ir Jacinta Marto bus paskelbti šventaisiais gegužės 13 dieną Fatimoje. Fatimos piemenėlių kanonizacijai vadovaus popiežius Pranciškus, kuris gegužės 12-13 dienomis su apaštališkuoju vizitu lankysis Portugalijoje Fatimos Marijos apsireiškimų šimtmečio proga. Apie kanonizaciją gegužės 13 dieną Fatimoje pranešė popiežius Pranciškus ketvirtadienį eilinėje viešoje konsistorijoje sušauktoje dėl kai kurių kanonizacijų. Eilinėje viešojoje konsistorijoje ketvirtadienį popiežiaus klausiami kardinolai pritarė ir kitoms kanonizacijoms. Popiežius Pranciškus kardinolams patvirtino, kad spalio 15 dieną kanonizuos 35 palaimintuosius. Meksikos kankinius, Kristoforą, Antaną ir Joną, visi buvo vaikai, 1529 metais nužudyti iš neapykantos tikėjimui. 30 brazilų kankinių, du kunigus Andriejų ir Ambraziejų, pasaulietį Matą ir 27 jų bendražygius, 1645 metais nužudytus dėl tikėjimo. Kapucinų kuniga palaiminta Angela Akrieti, gyvenusi ir mirusi prieš 300 metus, ir ispaną mokytoją kuniga įsikūnijimo Faustina Mygės, 19 amžiuje įsteigusi Dieviškosios ganytojos dukterų kongregaciją.